man 20 keli. Sveiki visi, su jumis laida man 20 keli, naujos kartos balsas Žinių radio eteryje. Ji užtikrina jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt. Prie mikrofono esu aš Karolis Vyšniauskas. Ir šiandien, deja, o galbūt laimiai, sveikinuosi su jumis jau paskutinį kartą. Kita savaitė bus vasara, bus metas judėti toliau. Bet nenoriu jokių dramatiškų atsisveikinimų, tiesiog noriu dar kartą pasidžiaugti, galėdamas jums pristatyti jaunus, kuriančius, progresyvius žmonės Lietuvoje. Jų tikrai yra, tik ne visada jų balsas pasiekia radio eteryje. Viena tokių asmenybių šiandien vieši studijoje, ji yra iliustratorė ir fotografė, labai įkvepianti žmogus, Justė Urbonavičiūtė. Labas, Justė. Labas. Pirmą kartą radijui? Taip. Bet tu mėgsti radiją, tu mėgsti klausyti bent jau podcastus. Taip, podcastus, taip. Super, galėsi dabar išgirsti save, kaip visą tai skamba po to. Visi žmonės nustemba išgirdę savo balsą per radiją. Taip, žinau. Pažiūrėsim, kuo tai baigsis. Man užtruko bent jau pusmetį, kol galėjo prie to priprasti. Bet kokiu atveju, duodu informaciją klausytojams apie tave, kad jie sužinotų, su kuo turime reikalą. Justės darbus visų pirma galėjote matyti, jeigu sekate alternatyvę muziką. Ji kūrė viršelius Lietuvos grupių Freaks on Floor, Frank Fitz arba No Real Pioneers albumams. Taip pat sukūrė viršelius Jungtinės karalystės grupiai Barberos, vienam svarbiausių Baltarusijos opozicijos dainininkų Levonui Volskiui ir taip pat organizavo šių grupių ir atlikėjų fotosesijas. Mano manimu, Justė pradėjo naują Lietuvos grupių vizualios estetikos bangą. Ji parodė, kad grupiai turėti gerai atrodančius marškinėlius ir geras nuotraukas kartais yra taip pat svarbu, kaip turėti geras dainas. Tai aš ir pats dabar vilkiu grupės No Real Pioneers marškinėlius ir jeigu jūs įsijungtume tinklalapį žiniuradijas.lt, pamatytumėm, kaip mes čia atrodome studijoje tarp daugybės knygų ir Vilniaus vaizdo už mūsų. Justė, ačiū tau šiuos marškinėlius. Ačiū, kad užsidėjai. Klausytams galime nupasakoti, kad yra ant jų vaizduojama tokia ranka iškelta ir ją supa rožinis fonas. Rožinė yra tavo spalva. Taip. Tavo netgi plaukai šiuo metu yra irgi rožiniai. Taip, šiuo metu yra rožiniai. Kodėl? Juk rožinė yra barbių spalva. Ne. Ne, rožinė yra labai graži spalva. Man jį labai patinka. Aš ją naudoju visą laiką savo piešiniuose, kaip vieną iš pagrindinių savo spalvų. Nes man jį tokia linksma, faina spalva ir man atrodo, kad jinai nepelnytai turi tą barbių ir mergaitišką tokią uodegą. Be abejo, bet man patinka, kaip dabar šitą spalvą lyg ir norima atsiimti. Netgi jo, su feminizmo dienai irgi yra siejama, kad štai dabar jau rožinė yra. Kas kita. Man patinka, kaip tu rožinę spalvą suteiki grupėm, kurios groja visai kitokio tipo muziką, sakykime, negu įsivaizduotum rožinę muziką. Pavyzdžiui, No Real Pioneers yra tokia depresyvę, rėkiančią hardcore muziką kurianti grupė. Kaip jie reagavo į tavo pasiūlymą turėti rožinius marškinėlius? Man atrodo, mes kaip ir draugiškai susitarėm, kad tai tinka, nes tai buvo kaip kontrastas tai muzikai ir ta rožinė spalva, jie galėjo išsiskirti iš kitų savo stiliaus grupių. Tai tiesiog labiau atkreipianti dėmesį, gal ironiška spalva, tarkim, jų muzikai. Mm. Ir grupė Barberos, kurie yra apskritai tokia unikali grupė, jie visą laiką pasirodė scenoje, vilkėdami tokius lateksinius kostiumus. Net yra spandex. Spandex. Kaip reikėtų versti spandex? Oh, likra? Aha. Nežinau tiksliai. Bet kokiu atveju, kad klausytojai įsivaizduotų, tai yra tarsi Spider-Man kostiumai, įsivaizduokite, tai trys žmonės su Spider-Man kostiumais grojančius tokią instrumentinę muziką. Eksperimentinį džiazą, noizą ir ten sunkiai apibūdinamas. Taip, ir tu darai jų naujausio albumo viršelį ir nufotografavai juos Vilniuje prie sporto rūmų. Ir uždėjai tokį ryškų rožinį filtrą. Jiems tas irgi patiko. Taip, tai iš tikrųjų mes susitikom 2014 metų lapkritį, buvo labai šalta. Ir mes turėjom tiesiog turėti fotosesiją. Tai nebuvo kaip po viršelio idėja. Tiesiog jie buvo Lietuvoje ir rašinėjo į Mir Audio studijai savo albumą. Ir mes važinėjom po visokius sovietinius pastatus, po Vilnių ir ieškojom tokios brutalistinės architektūros, kuriem labai patiko. Tai, nes jie, aišku, neturi to sovietinio stiliaus Anglijoje. Ir mes paskui
bendrai sutarėm, kad tas rožinis fonas jiem labai tiktų, nes jiem labai patinka rožinė iš esmės. Ir vienas grupės narių pamatė mano kažkurią nuotrauką iš mano Facebook'o, kur aš tiesiog buvau uždėjus rožinį filtrą ant Molėtų ligoninės nuotraukos. Ir jis sako, o, taip, čia gerai. Ir jis sako, darom taip. Aš sakau, idealu, man žiauriai faina. Ir kažkaip tos nuotraukos pavyko, tos nuotraukos atrodė gerai, jie įsipaišė tą visą sovietinį foną labai puikiai. Ir kažkaip jie nusprendė, kad jas norėtų panaudoti tam viršeliui. Ir netgi pats vinilas yra, kadangi albumas išleistas ne tik tai skaitmeniniu formatu, ne tik, nežinau, CD gal ir nėra, bet yra išleistas vinilu ir tas vinilas yra ne juodas, taip, o rožinis. Fantastika. Taip, jie visiškai rožinės gerbėjai. Gerai, pakalbam apie kitus tavo darbus, nes nei vienas tavo darbas irgi susijęs su muzika buvo eksponuotas Londone, nežinau tiksliai kurioje galerijoje, bet tai buvo projektas pavadinimu Secret 7 ir tu nupiešiai tokį alternatyvų viršelį Etos James, puikiai žinomas džiazo dainininkės, jos dainai At Last, sukūrė tokį savitą viršelį. Galiu papasakoti apie tai daugiau, labai įdomu. Jo, nes reikia šiek tiek įvesti miškio konteksto. Secret 7 yra toks konkursas, kur kiekvienais metais konkurso rengėjai paskelbė 7 dainas, 7 singlus iš įvairių laikotarpių ir įvairių grupių, įvairių stilių grupių. Ir kviečia tiesiog žmonės, dizaineris, paprastus žmonės, kurie tiesiog nori nupiešti, ką nori sukurti tom dainom viršelius. Ir dažniausiai dalyvauja ten tūkstančiais dalyvių ir visi siunčia ir paskui konkurso rengėjai atrenka 700 ar kelis šimtus žodžių tų viršelių ir eksponuoja juos mėnesį. Ten kiekvienais metais skirtinga vieta būna ir išspaudžia vinilą tą singlą. Ir po tos parodos jie tos viršelius su vinilais išparduoda. Ir niekad iki konkurso galo nebūna atskleista, koks viršelis yra kokiai dainai. Tu tiesiog ateini į parodą ir gali bandyti nuspėti, kas yra kam. Ir tarkim, ten dalyvauja ir garsus rūbų dizaineriai, garsus iliustratoriai ir tie žmonės, kurie perka viršelius, jie kartais nežino, kad nusiperka, tarkim, Paul Smith kurtą viršelį, kas yra garsus rūbų dizaineris. Arba Jean Julien, man atrodo, irgi dalyvavo pernai ar kažkuriais metais. Tai, žodžiu, tokia labai įdomi idėja ir labai faina iniciatyva. Ir tą pavyko patekti tarp tų finalininkų, kurie buvo eksponuoti. Ir taip, suprantu, buvo realus išlaistas vinilas su tavo viršeliu? Taip, buvo išlaistas vinilas, spaustas viršelis. Ir nežinau, kam atiteko, kas nusipirko. Bet jo, buvau toj parodoj, pati mačiau, tikrai buvo išspaustas. Super, kaip atrodė tavo viršelis? Ten buvo mano draugė, mano draugės pusę veido, uždengtas buvo raudonas popierinis fonas, uždengtas ant veido ir tas veidas buvo tokiam oranžiniam fone ir aš dariau pagal Etos James šiaip vieną iš viršelių, kur tiesiog jinai žiūri profiliu į tolį kažkur tai. Tu toks tiesiog buvo atkartojimas originalus viršelio mano interpretacija. Šį ir kitus tavo darbus galime pamatyti tavo Facebook profilyje. Jis vadintųsi Justė Somewhere arba Somewhere. Taip. Teisingai ištariau raidės? Jo. Atrodo taip. Tai ten galima visus darbus pamatyti, nes radijui kalbėti apie vizualius dalykus yra sudėtinga. Labai sunku, taip. Bet vis dėlto reikia. Man atrodo, tai yra svarbi tema. Kaip tu apskritai pradėjai dirbti su muzika? Nes tu pradėjai piešti. Tiesiog, nes tau patiko piešti. Muzika tarsi kažkaip natūraliai atsirado tame. Gali papasakot, kaip tai vyko? Na, aš su muzika šiaip labai seniai bendrauju. Ta prasme, kad aš užaugau su muzika, su tavų priduota muzika, su senom grupėm ir senais viršeliais. Tu klausydavai Pink Floydų. Taip, Pink Floydų, taip, Pink Floydų, Queenų. Na, žodžiu, visos tos tėčių grupės. Aha. Ir tos viršelius matydavau iš tikrųjų. Ir, na, šiaip man visą laiką labai būdavo įdomu žiūrėti į knygų viršelius, albumų viršelius, kokie ten grafiniai sprendimai padaryti ir panašiai. Ir tada prieš kelis metus pradėjom dirbti su studija Emir Audio. Tai iš tikrųjų, tai gal taip ir mane perkelė į tą albumų viršelių kūrimą labiausiai, nes dažniausiai aš kuriu tos viršelius grupėm, su kuriom studija dirba. Arba su manim susisiekė tiesiog kitos grupės, kuriom patinka tie mano darbai. Mhm.
Kaip tu manai, kas yra geras albumo viršelis? Pavyzdžiui, kalbant apie Pink Floyd, ar ne, jų, pavyzdžiui, Dark Side of the Moon yra absoliuti klasika. Galbūt žmonės nepasakytų, kokios dainos tam albume sudėtos, bet ta tokia prizmė, per kurią pereina iš vienos šviesos į vaivorykštį, visi yra matę. Kai kurie viršeliai tampa tokiais ikoniais. Pavyzdžiui, Velvet Underground, nes jis buvo 50 metų albumo išleidimo, tas irgi bananas, jį visi atpažįsta, nors muzikos galbūt ne. Kiek tu tuo domiesi, tokio albumo viršelio dizainu, nes tai yra atskira tarsi dizaino kryptis. Taip, ir labai įdomis kryptis. Ir dabar, kadangi dirbu ties tuo, tai domėtis man labai patinka. Ir man asmeniškai labai patinka senų grupių viršeliai. Aš visą laiką mėgstu skirstyt grupės į dešimtmečius. Tai tie dešimtmečiai, kuriais grojo, tarkim, Pink Floydai, man labai patinka, nes tada jiem viršelis kūrė tokią dizaino grupę Hypnosis. Tai tą patį ir Dark Side of the Moon ir visus kitus tas jų epinis viršelis. Tai ten yra man tobuli viršeliai. Mhm. Bet tobuli tai muzikai, nes nėra tokio vieno gero viršelio. Be. Nes nu, tai turi atitikt tavo idėją, tavo žanrą, tikriausiai tavo, nežinau, tą, ką tu nori pasakyti. Mhm. O kokie viršeliai tau atrodo apskritai į tave įkvepintys? Tu turbūt turi tam tikrus referencijas, į kurias lygiuojasi. Turi kažkokius, kurie galbūt nėra tokie klasikiniai, bet kurie tau patinka? Nežinau, šiaip sunku pasakyti. Kartais būna tiesiog pamatai kokiam nors Bandcamp'e, žiūrėdama į grupės ir pamatai viršelį ir atrodo, o, geras. Ir tu net nežinai, kas sukūrė jį. Ten galbūt ta grupė ten turi kokį vieną EP prieš 3 metus parašyta ir kartais tie viršeliai būna labai geri. Ir tu nori grupės paklausyti. Nes taip, vizualumas taip. Yra labai svarbu, nuo ko aš ir pradėjau laidą, kad dažnai gera grupės nuotrauka daug labai lemia. Ir atrodo, kad seniau, bent jau Lietuvos grupės, nelabai darėsi savo, tai kas angliškai būnėsi merchandise. Tai yra marškinėliai, tai yra kažkokie, pavyzdžiui, džemperiai, kiti rūbai, kuriuos tu gali nusipirkti ir už tai gauti. Tai yra papildomas biudžetas grupiai, o fanams tai yra, na, smagu turėti kažką tokio unikalaus. Bet atrodo, kad seniau Lietuvos grupės bijojo tai dalyti. Atrodo, kad tu turi būti labai jau populiari visą pasaulį užkariavusi grupė, kad tu galėtum turėti savo marškinėlius. Dabar tas keičiasi, ar ne? Taip, keičiasi, nes nu, tiesiog man atrodo, kad tas merchandise, tie marškinėliai ir visa kita atributika yra kaip dovana fanam, nes nu, jie žiauriai mėgsta tą muziką grupių ir jie tikrai nori to. Aš atsimenu, kaip aš pati važiavau į Prahą, man buvo 15 metų, mes tiečia važiavom žiūrėti Queen koncerto su vokalistu Paul Rogers, vietoj Fredžio Merkurio dėja. Ir aš atsimenu, man tėtis nupirko marškinėlius tokius raudonus Queen logo ir man buvo tokia didelė šventė. Aš jas kažkur pamečiau, paskui man jie buvo per maži. Bet vis tiek tas momentas, kai tu nusiperk ir tu nešioji, tai tave padaro tokį visiškai cool ir tu reprezentuoji tą grupę kartu. Taip. Ir dar smagu kartais, kai žmonės nelabai žino, kas tai, pavyzdžiui, jeigu aš atėjau su No Real Pioneers, Mike, netikrai ne visi žino šitą grupę, bet tada aš turi tokį smagų laiką paaiškindami žmogui. Taip, čia yra gera grupė, turėtum paklausyti. Ir įdomu, kad žmonės linkia pirkti atributiką ir tų grupių, kurios dar tik tai pradeda. Pavyzdžiui, tu pradėjai dabar dirbti su grupe Crucial Features, kurios nesnį buvo šioje pat studijoje, pas Beata Tiškevič laidoje. Tu jam sukūrė tokius marškinėlius su tokia krūtine ir pakankamai kontroversiškai. Ir nesnį buvo jų koncertas kartu su Frank Fitz grupe, kuriems irgi tu kūrėjai visą atributiką. Ir ten buvo tiesiog fanai, ten šlavė visus tuos visą atributiką. Nors atrodo, kad grupės vos pradėjo prieš metus groti apskritai. Taip, bet tos grupės yra žiauriai geros. Ir fanai jas myli. Ir man atrodo, kad tie jaunesni klausytojai, tie paaugliai, jiem yra tai labai svarbu. Kažką turėti tos mėgiamos grupės. Nes tai yra, nežinau, jų dievukai. Nesvarbu, kad jie tik pradeda, bet kartu tave įlėja tą tokią bendruomenę visų fanų, kas yra labai faina. Tai aš manau, kad jeigu jie tiesiog pamato, ką jie gali turėti susijusios tą grupę, tai aišku, jie tiesiog norės tai nešio. Ir labai smagu mieste atpažinti kažkada, atsimenu, jau Gedimino prospektu, žiūriu priekyje, einu vaikinas su Frank Fitzjamperiu ir galvoju, aha, jo, aš irgi savas. Klausai gerą muziką.
Taip, nutolstant nuo muzikos, tu taip pat pieši komiksus ir iliustracijas atskiras. Vienas tavo komiksas, nes jis buvo išleistas vienoje tokia, kaip antologijoje, kurios tema buvo anxiety. Taip. Lietuviškai tai būtų kaip tokia nerimas. Nerimas, stresas. Apie ką tu piešiai? Aš piešiau, ta prasme, šiaip visi tie komiksų piešiai, kurie aplikavo į tą knygą, jie turėjo piešti kažką iš savo patirties. Ir tas, ta komiksų antologija vadinasi Sweaty Palms, kas yra prakaituoti delnai. Nu, nes kadangi mes kai nerimamės, mūsų taip. Delnai prakaituoja. Tai... Tavo dabar delnai prakaituoja? Ne, labai sausi kažkada. Labai gerai, reiškia, radio jau dalys praėjo. Jo. Tai aš piešiau patirtį iš savo mokyklos, kai buvau labai nervinga paauglė ir kai labai visko bijojau. Ir bijodavau pakelt ranką, nes labai prakaituodavau. Iš baimės kažką ne taip pasakyt, bet žinodavau teisingus atsakymus, bet ant tiek bijodavau, kad man įvykdavo tokia vidinė kova ir tokia didelė frustracija. Ir, žodžiu, iš to kilo visa ta mano komiksų istorija. Na, labai trumpa, bet žodžiu, esmė yra tokia. Iš kur ta baimė ateidavo? Iš bijojimo suklyst, iš bijojimo, kad kažkas iš tavęs pasityčios dėl to, kad tu pasakai kažką. Nežinau, man atrodo, kad šiaip paauglystė buvo labai pilna baimė, gal ne man vienai, nes patyčios yra toks rimtas dalykas mūsų visuomeniai. Tai manau, kad su mano situacija ir nu, visos tos knygos, iš tikrųjų, visų istorijų toj knygoj situacijom galima labai tiesiog susirleitinti. Susitapatinti, atsiprašau. Jeigu tuo metiniai savo būtum pasakęs, kad štai vieną dieną tu dirbsi su puikiom grupėm, pieši iliustracijos, kurios bus spausdinamos tarptautiniuose leidiniuose, ar tu būtum patikėjus, kad darysi tai, ką darai dabar? Gal būčiau patikėjus, gal būčiau nusiraminus labiau. Bet nebuvo to, kad tu dabar atrodo, tarsi tą baimę įveikė ir dabar išties darai tai, ką nori daryti. Jo. Ja, ta baimė praeina. O kaip, kaip tie įveikiai? Nes galbūt dabar klauso tie patys paaugliai. Aš tikiu, kad tarp laidos klausytojų yra labai įvairi demografija, yra labai daug jaunų žmonių, kurie baimę turi. Labai natūralus dalykas, kai tu esi jaunas. Kaip tu jie įveikiai? Ja, baimę turi, man atrodo, kad, nežinau, gal tik man taip atrodo, bet baimę turi labai daug žmonių, labai daug jaunų žmonių, kurie nori kažką nori pradėti, bet bijo, nes bijo, kad kažkas kažką pagalvos, ar, nežinau, kažkas ne taip pasakys, kad kažkam nepatiks kažkas. Tai. Bet man atrodo, kad svarbiausia tiesiog daryti, kas tau patinka, nes labiausiai kam rūpi, tai tau pačiam. Nes tarkim, jeigu kažkas pamatys tavo darbą kur nors internete, tai jie pamatys tik sekundį ir ta prasme jie negalvos ilgai apie tai. O, žodžiu, pats svarbiausias žmogus esi tu. Ir tiesiog turi daryti, nes jeigu nedarysi, tai nieks už tave nepadarys ir tu niekada nesužinosi, kaip ten iš tikrųjų baigėsi ir iš tikrųjų ten tai baisu. Nes viskas ateina per patirtį. O kaip tavo patirtis prasidėjo? Nes tu studijavai, pavyzdžiui, universitete anglų filologiją. Taip. Visiškai nieko bendro neturinti dalyką su piešimu, su iliustracija. Bet ar tu piešdavai visą laiką tiesiog slaptai kažkur ir paskui išdrįsai tai parodyti? Kaip tai prasidėjo? Tai aš piešiu, tai iš vis nuo vaikystės. Kiek atsimenu save, tiek piešiu. Visą laiką piešiau. Ir kažkaip studijuoti piešimo aš negalvojau, nes niekada negalvodavau, kad tai rimta. Ir kažkaip ir tais laikais būdavo tokia nuomonė, kad tai lieka tegu hobiai, bet tu kažką turi studijuoti vis tiek, kažko galėtum užsidirbti pinigų. Ir, nes menas tai yra ne. Tai gali būti kaip hobis, bet ne taip, kažkas gyvenimo taip, kelias. Taip. Ir tada aš, taip, aš piešdavau visą laiką, studijuodama anglų kalbą, aš atsimenu, mes dirbam studentų eroj. Taip, laikraštį. Studentų era. Geriausias studentų laikraštis iki Facebooko. Taip. Ir gavau užduotį nupiešti portretus žurnalistų, man atrodo, ar kažką tokio. Ir aš taip džiaugiausi, atsimenu, buvo man, taip, čia yra tas darbas, kaip faina, pagaliau man kažkas davė piešti. Ir, nu, va, tokie maži momentai padėdavo man suprast, kas yra man smagiausia veikt. Ir paskui aš kažkaip baigiau mokslus, labai palengvėjo. Ir, ačiū Dievui, aš nenuėjau dirbti į vertimų biurą, nors buvau darbo pokalbį. Ir... Tave priėmė, ar tavęs ne, nepriėmė? Aš turėjau į antrą etapą, bet aš ir nenuėjau tenais. Vaikydė. Jo.
aš aišku dirbau su anglų kalba ir dabar šiek tiek dirbu, bet daug, daug mažiau. Ir tiesiog aš kaip pradėjau piešti ir fotografuoti, nes aš labai daug fotografavau muzikos festivalius ir šiaip tiesiog daug, daug daugiau fotografuodavau. Ir kažkaip nenustojau to daryti ir tada vieną dieną aš nusprendžiau, kad aš noriu piešti daugiau dažais. Tiesiog pagalvojau, kad o, kaip seniai nepiešiau dažais. Ir pradėjau piešti savo tas rožinės galvas su violetinė rožinė ir mėlyna. Ir kažkaip man labai patiko ir tada prasidėjo ta visa tokia kaip ir komiksų revoliucija Lietuvoj. Ir tada pagalvojau, kad jo, čia irgi tas faina. Kada visi suprato, kad komiksai yra ne tik vaikams. Jo, ir ne tik tai šiaip kažkoks kvailas reikalas, bet gali būti labai iš tikrųjų rimtas reikalas. Aha. Tai va, aš tiesiog piešiau ir kažkam patikdavo, man pačiai patikdavo. Ir dabar tiesiog save siūlau į žurnalus ir piešiu už pinigus kartais. Mm, super. Ir smagu, kad tu galvoji, kad tu vis dar tiesi tokiam pradiniam etape tik tai. Nes dabar tau yra, kiek tau dabar matai yra? 27. Ir daug kas galvoja, kad, o dieve, man jau 27 ir taip. Aš jau to... Aš turiu turėti šeimą, būtą, darbą, kuris yra lengviau apibūdinamas močiutėj, negu kad dabartinė mano veikla. Tu taip. Viso to neturi? Ne, neturiu. Ar tu esi laiminga? Taip, labai. Jeigu jūs irgi to neturit, jūs irgi gali būti laimingi visi jauni laidos klausytojai. Padarom pertrauką, žinių radijų dabar žinios ir iškart po jų grįšim. Justė Urbonavičiūtė šiandien vieši man 20 kelių studijoje. Likite su mumis. Man 20 keli. Grįžtame į studiją, laida man 20 keli šiandien. Deja, o gal laimė, jau paskutinį kartą. Šiandien pas mus paskutinė svetė yra Justė Urbonavičiūtė, iliustratorė ir fotografė. Norės kaip viešinę, bet viešinę skamba taip labai pakiliai, o svetė skamba labai keistai, atsiprašau. Atsiprašau, taip labai močiutiškai. Justė, tu pati užaugai Molėtuose. Taip. Ar dažnai ten atvažiuoji vis dar? Dabar daug rečiau. Vasarą reikia ten dažniau, nes ten labai gražu. Taip, ir pasimaudykite žeruose, jeigu važiuojat. Taip, bet apskritai tu dabar savo laiką leidi Vilniui. Kaip matai šitą miestą, ar čia yra gera kūrybinė aplinka tavo manimu? Nes tu esi nemažai keliavus, gali palyginti. Man patinka Vilniui. Ir, pažiūrėjau, dabar pastaruoju metu, ne, žodžiu, buvau Islandijoje prieš porą savaičių. Ir ten kalnai ir sniegas ir jokių medžių ir grįžau į Vilnių. Ir viskas čia taip gražu, taip žalia, taip gera. Kad atrodo, niekur kitur nesinori būti, kažkaip pradėti tai, visiškai kitaip. Visi, kurie būna Islandijoje, nori paskui likti Islandijoje. Ne, Islandijoje žiūri, faina, viskas ten irgi puiku, bet grįžti į Vilnių ir tu pamatai, kaip čia yra gražu ir kaip čia gera, ypač vasaros metu. Tai taip, ir tai yra puiki terpė kūrybai, man atrodo, nes lengva pradėti kažką, nes lengva būti pirmu kažkokioj nišoj, nes tarkim, jeigu tu gyveni Londone, tai ten yra tokių pačių kaip tu ir tikriausiai daug geresnių negu tu pilna ir visi kovoja dėl to paties kasnelio. O čia tu gali šiek tiek labiau atsipalaiduot, gali važinėti dviračių daugiau, miestas mažas, jaukus, man čia patinka. Jo, ir jis sąlyginai pigus, lyginant su Islandija. Iš ties, ar tiesiog, kai skridai į Islandiją, tiesiog buvai nusipirkus riešutų pakelį ir taip, buvau nusipirkus riešutų. Ne, aš valgyt mėgstu, tai valgiau žuvį visą savaitę, bet jo, pirkau riešutų. Aha, bet apskritai tavo galbūt požiūris į, sakykime, pinigus yra netoks, kaip vėlgi daugelio jų, nebūtinai, skaičiau, kaip skridai žmonių Lietuvoje, nes daug kas iškelia finansinį stabilumą kaip pagrindinį prioritetą ir atrodo, aha, jau kai tu sukursi kažkokį tą stabilumą turės, tada galėsi daryti tai, kas iš ties patinka. Daugmaž taip yra galvojama. Tu kažkaip viską apverti. Tu galvoji, aha, aš pirmiausia darysiu tai, kas patinka, tai yra fotografuosiu ir piešiu. Ir turbūt, jeigu aš tai gerai darysiu pakankamai, ilgoje eigoje atsiras tas momentas, kai pinigai pradės generuotis iš tos veiklos, jeigu aš teisingai suprantu. Taip. Ta prasme, kad kelias visur yra daryti tai, ką tu nori daryti. Ir jeigu tu nori, tarkim, uždirbti pinigus iš, nu, iš bet kokios veiklos, kuri tau atrodo, tau teiktų džiaugsmą, tai ją reikia daryti. Nes galiausiai tu ir uždirbsi, nes tavo patirtis ir tavo darbai bus
tokie, kurie pradės tau nešti pinigus. Tai man atrodo, kad tai yra svarbu suvokti ir nesustot. Aišku, nėra lengva būti laisvai samdomu darbuotoju, nes tu niekada nežinai, koks ateinantis mėnesis bus, gal tu neturėsi jokių užsakymų ir neturėsi darbo, gal kitą mėnesį tau ten nukris 5 albumų viršeliai ir tada galėsi važiuoti keliauti pusę metų. Bet šiaip man atrodo, kad žmonės apskritai labai viską, kaip ir tu minėjai, sudeda į pinigus. Bet man atrodo, kad svarbiau negu pinigai yra būti laimingai, nes aš tikrai esu daug kartų buvus laiminga, kai mano sąskaita būdavo kokie 5 eurai. Ir tu vis tiek eini tuo Vilnium ir tau gražu ir gerai, ir tu žinai, kad tu kažkada vis tiek uždirbsi tos pinigus ir tai nėra konstanta kažkokia tai, kad tu visą laiką būsi toks, koks dabar esi ir kad tavo piniginė situacija bus tokia, kokia yra. Jeigu tu dirbi daug ir tu stengiasi, tai natūraliai kažkada tas pasikeis. Faktas, tiesiog galbūt šiame etape dažnai žmonės baigia, pavyzdžiui, universitetą, tada pradeda tarsi gyventi tokį labiau saugelišką gyvenimą ir pradeda lyginti vieni save su kitais. Kad jeigu tavo, pavyzdžiui, mokyklos laikų draugas uždirba dabar daugiau negu tu jautiesi kažkoks menkesnis. Ar tau buvo tokie momentai, kad galvoji, kad aš esu kažką aš darau ne taip ir kaip tu juos įveikiai? Nes manau, kad tai yra labai svarbus momentas. Taip prasme, nelyginti save su kitais pagal tą finansinį rodiklį. Man atrodo, apskritai nereikia savęs lyginti su kitais, nes tu matai tik labai nedaug to kito žmogaus, kaip jis gyvena. Nes, okei, tu gal matai, kaip jis giriasi kažkokiu būtu ar mašina, ar bet kuo, ar ten kelionėm, bet tu nežinai, ar jam viskas gerai, jis iš tikrųjų laimingas. Ir man atrodo, tas yra labai nesveika apskritai žiūrėti kitus ir bandyti save vertinti pagal kitą, pilnai nežinant, kaip ten iš tikrųjų yra. Ir jo, aš save negaliu sakyti, kad nelyginu. Aišku, kad vis tiek turbūt negali išvengti. Turbūt neįmanoma tai išvengti, faktis. Bet aš žinau, kad mano prioritetai yra visai kitokie. Ir aš galbūt nenoriu to stabilaus gyvenimo, kurį turi tie kiti žmonės. Nes man nereikia turėti to buto su paskola ir man nereikia mašinas ir man tiesiog reikia turėti savo kambarį, kompiuterį, savo kambarį, savo įrankius darbui, tai yra fotoaparatą ir planšetę, tarkim, dažus ir vietą, kur galiu piešti ir dirbti. Ir to man užtenka kol kas. Mm. Kaip vėliau bus, aš nežinau, bet kol kas yra taip ir man yra gerai. Mm. Vieta, kur žmonės labai linkia lyginti save su kitais, yra socialiniai tinklai ir pastebėjau, kad tu Facebook'e esi tiek, kiek reikia savo darbus pristatyti. Mm-hmm. Tu nesiveli per daug į diskusijas, nekeli galbūt savo daug kažkokių pastebėjimų apie gyvenimą ir panašiai, ką kiti daro, ir tam skiria labai daug energijos ir taip kažkokius savo socialinius taškus deda. Tu nusprendi, kad į tą žaidimą neverta tiek daug investuoti ir geriau investuoti į kūrybą. Taip. Ar pastebėjai, kad labai daug žmonių Facebook ypač šiuo metu atiduoda tiek daug savo laiko ir energijos. Aš dar galvoju, ar tai apsimoka. Ar tai daro tave laimingesnį? Nes man dažnai būna, aš pažiūriu visą feedą ir matau, kad kažkas liūdnas tada pasidarau. Nežinau net kodėl. Taip, liūdnas, nes man atrodo, kad iš visų internete išmetama labai daug tokių šiukšlių ir tų nuomonių yra tiek daug ir jos, na, ne visas yra įdomios ir ne visas yra reikalingos ir daug jų užgauna ir daug jų priėmi asmeniškai ir tada susinervini, kad kažkas taip galvoja ir tą nuomonę palaiko tiek daug žmonių. Ir man atrodo, būtent šitas dalykas labiausiai, ar ne, kai tu pamatai, kad kažkokį dalyką, kuriam tu nepritari, palaiko žmonės, kuriuos galbūt laikytum savo draugais, ir tada tu pradedi jų pykti kažkaip. Pykti arba abejoti tais draugais. Jo. Jo, tai man atrodo, kad tai yra labai nereikalinga, tai nėra sveika tau pačiam. Tai, o man apskritai kažkaip nesinori savęs kaip asmenybės kiš, nes kam rūpi pamatyti mano veidą savo Facebook'o feed'e, nu, nelabai kam, iš tikrųjų. Tai man kažkaip ir nėra to noro rodyti, kaip aš ten gyvenu, kokį maistą valgau, ar nežinau, kur keliauju ir kaip atrodau. Mano darbas yra tai, ką aš noriu rodyti žmonėm.
Tu nebuvai iš tų žmonių, kurie nuvykę į Islandiją, fotografuoja viską ir kelia. Aš fotografuoju viską, bet nieko nespėjau sukelti. Vežnai, ką smagu pamatyti Facebook'o feed'e, tai ir tavo piešinį smagu pamatyti, nes jie yra tokie, tu susikūri savitą stilių piešimą. Tu minėjai, kad naudoja tam tikras spalvas, kaip rožinė, violetinė, tokias artimas joms spalvas, bet ir tavo objektai, kuriuos pieši, yra tokie saviti, tu lyg ir pieši žmonės, bet jie yra tokie labai deformuoti. Ir dažnai su tokiu nemažai ironiški. Tau patinka piešti tokius negražius, tradiciškai negražius dalykus. Papasakai apie tai daugiau, kodėl? Jo, tai man atrodo, kad mano ta, piešinių turinys kontrastuoja su piešinių spalvom, tai tas man patinka. Kad tokiam švelniom spalvom tu nupieši, pasteliniam. Pavyzdžiui, prakaitą. Taip. Taip, tai man patinka, kadangi aš nebuvau labai gera akademiniam piešime, ir nusprendžiau, kad noriu piešti dažais, o tapybą irgi nelabai norėjau piešti taip, kaip piešdavau anksčiau švelniais potėpiais. Tai man tiesiog supaprastinau viską iki labai paprastų formų. Ir tie scenarijai tiesiog ateina man į galvą kažkaip natūraliai iš šiaip patirties ir aplinkos. Mm. Tu taip pat dar dirbi su tinklalapiu puskė.lt, shout out dar vienas, jūs jį realiai kuriate savo bute kartu su redaktorė Marija ir jums puikiai sekas, jau turite virš 3000 Facebook'o sekėjų ir daug vėlgi jaunų žmonių, kurie nelabai dažnai nori skaityti pagrindinius naujienų portalus ir tiesiog nežino, ką jiems skaityti. Jūs juos kažkaip sutraukia. Tu jiems, tu puskiai nerašai, bet kurie iliustracijas ir kažkaip pagražini visus tokius įrašus. Gali papasakoti apie šitą projektą labiau, nes atrodo, kad jums tikrai gerai sekas. Tai aš iškart noriu pasakyti, kad aš neprisėmu jokių laurų čia, nes čia yra Marijos darbo vaisius ir aš iš tikrųjų norėčiau prisidėti daugiau, bet prisidedu labai mažai ir atsiprašau Marija tavęs, nes vis dar neparašiau vieną straipsnį, kurį norėjau parašyti. Tai taip, tai man atrodo, kad Lietuvoje yra tiesiog niša tokiem skaitiniam, kurie yra kažkokie neužgaunantis, lengvi, apie tai, kas mums patinka visiems, bet mes skaitom anglišką turinį apie tai, tai tiesiog žmonės atrado tai, nes Marijos rašymo stilius yra labai smagus, jis labai taip juokingai susiskaito. Ir man atrodo, kad tokio dalyko dar nebuvo mūsų internetuose ir dėl to tas dėmesys taip labai staiga atėjo, ten per vieną naktį išgriuvo labai daug Facebook'o fanų. Yeah. Aš manau, kad labai reikalingas tinklalapis. Apskritai atrodo, kad jau tik kaip prisidedi prie kažkokių naujų dalykų, kurių Lietuvoje tiesiog anksčiau nebuvo, kaip va, šiuo atveju puskės puslapis, bet taip pat grįžtant prie visos fotografijos estetikos, kad galbūt anksčiau tokių žmonių, kurie specializuotųsi, tarkim, darbui su grupėmis, gal nelabai ir buvo. Atrodo, kad tu esi viena tokių pionierių iš toje srityje. Kaip, ar tu pati tai matai? Kad galbūt grupės tave kreipiasi ir kad tu tai matai kaip, ne tiesiog kaip, aha, aš darau viską, na, tai dar padarysiu ir grupės viršelį, bet kad tai yra tas rytis, į kurią tu tikrai įsigilini ir kur matai savo ateitį. Jo, savo ateitį aš ten tikrai norėčiau matyti, bet negaliu laikyti savęs pionierę, nes nežinau, kaip iš tikrųjų ten yra ir nenoriu kažko užgauti ar nuvertinti, bet man atrodo, kad grupės tiesiog anksčiau galbūt ne tiek, nu, apskritai, grupės yra muzika ir vizuali pusė ne visada yra svarbiausias dalykas ir... Faktas, tai neturėtų būti svarbiausias dalykas iš ties. Ne, bet tai turėtų gražiai apsijungti vieną gražų vienetą. Tai tiesiog man atrodo, kad žmonės dabar daug labiau pradėjo kreipti dėmesį į savo įvaizdį, kaip jie atrodo vizualiai. Tai yra labai gerai, nes tai atveria mums, kūrėjams, dizaineriams, labai, labai smagia terpę kurt ir irgi išsireikšt ir dirbti su grupėm, nes muzika dirbti tikrai labai smagu. Tai man atrodo, kad tiesiog apskritai auga nauja jaunimo karta, kuriam rūpia visai kitokie dalykai. Tarkim, tas pačios crucial features. Jis vis dar eina į mokyklą. Taip, jis vis dar eina į mokyklą ir aš kartais einu per savo Instagramą ir matau, kaip Kotryna Būgnininkė publikuoja savo juostinės nuotraukas ir jos atrodo taip gerai. Ir man už ją labai smagu ir labai smagu už tą grupę ir aš matau, kad jom rūpi, kaip jos atrodo ir jom smagu tai daryti
smagu fotografuotis ir kažką kitaip daryti. Ir jos nesistengia. Tai, kad kai tu pasakai, kad rūpi, kaip jos atrodo, tada gali žmonės pagalvoti, kad aha, jos turbūt nori būti labai gražios ir tokio, žinai, tas tradicinis gerai atrodymo supratimas, kad tau gali rūpėti, kaip tu atrodi, bet nesiekti tos tradicinio grožio, ką jos taip, manau ir daro. Taip, jos gerai atrodo savo žanrę, taip pasakykim. Grįžti. Paskutinis klausimas, laikas mūsų visiškai baigėsi. Deja, taip. Jeigu tu galėtum štai, pasirinkti štai, besti pirštų į kažkurį atlikėją ir sakytų, gerai, nupiešk man viršelį, kas tai būtų? O ne, taip išmokai šitas klausimas bus. Bet tiesiog įdomu, kokia muzika tau štai patinka? Man patinka žiūrį įvairi muziką. Tie minėti Pink Floydai. Ir dabar atėjau klausydamas Smashing Pumpkins albumą. Jo. Karščiausias 2017 įrašas. Nežinau. Man iš tikrųjų nėra svarbu grupė. Man svarbu, kad patiktų ta muzika, kad galėčiau kažkaip pajaust tą grupę ir mes galėtumėm dirbti kartu ir aš galėčiau išsiieškoti dizaino sprendimų ir kad man patiktų pas tas procesas. Aš noriu sukurti viršelį Crucial Features, pavyzdžiui. Tai jos išleidžia albumą? Taip. Manau, tai išleiskite albumą. Tai va, grupė nėra svarbu. Aš tiesiog noriu daryti viršelius. Ar pieštum viršelį grupėjai Saulius, Egis ir Lauris? O kas čia per grupė? Grupė Sel, tai grupė Vel. Yra kažkur riba, ar ne? Bet aš amastyčiau šitą pasiūlymą. Nes būtų įdomu. Faktas, aš tikiuos. Gerai, nesakysiu, ko tikiuos. Įdomu, ar jie išleis apie tai dar vieną albumą. Juste, ačiū tau labai ir sėkmės darant tai, ką tu darai ir gyvenant taip, kaip tu darai. Iš esmės, aš taip pakviečiau kaip paskutinę viešnę dėl to, kad tu įkūni visą laidos idėją. Tai yra ačiū. Kažkaip įveikti savo baimės, dirbti tai, ką nori dirbti ir stabiliai judėti į priekį, bet ne per greitai ir taip, na, nuo širdžiai dirbant. Jeigu, manau, tikrai, jeigu per šituos 2 metus, kiek man 20 keli tęsiasi, buvo čia virš 130 pašnekovų, virš 100 laidų įvyko ir manau, kad visi žmonės, kurie čia buvo, mąstė panašiai. Ir jeigu tai perstebė kažkaip žmonėm, kažką įkvėpė irgi, imti savo gyvenimo į savo rankas, tai viskas mūsų darbas baigtas. Nežinau, tai nėra klausimas, tiesiog norėjau to pasidžiaugti. Ačiū. Ačiū tau. Ačiū tau labai ir ačiū visiems klausytojams, kurie buvo su laida visus šiuos 2 metus iš eterio žinių radijo likite kartu su juo toliau. Čia tikrai yra ką klausyti ir su kuo būti. Aš pats tikiuosi, radijas sugrįšiu vienokią ir kitokią formą ir noriu, kad liktumėt kartu ir noriu padėkoti tinklalapiui žinau viską.lt, be kurio paramos ir be Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos. Taip yra toks ir pilnas pavadinimas organizacijos, kuri šį tinklalapį yra sukūrus. Be jų paramos laidos tikrai nebūčiau galėjęs taip ilgai tęsti. Tas tinklalapis be aš jį pristau ne dėl to, kad tiesiog reikia. Manau, kad tai yra naudinga informacija jauniems žmonėms susirasti tiek, pavyzdžiui, vasaros darbus, tiek įvairias praktikas, tiek apskritai visą informaciją, ko tau gali reikėti. Užsukite ten ir užsukite į žiniuradijas.lt. Ten rasite visą man 20 kelių archyvą nuo pat pirmosios laidos, kurioje dalyvavo, prisiminsiu, Aistė Diržiūtė iš Sangailės vasaros aktorė ir Rūta Bučiūnaitė, kino prodiuserė, kuri dabar yra kažkur Rumunijoje berods. O Aistė berods yra Londone. Visi išvažiavo. Nežinau, kokia išvada, kad mano visi svečiai emigruoja. Bet, ne, visi yra talentingi. Arba visi talentingi ir jam vien Vilniaus neužtenka. Arba jie grįžti į Vilnių. Nesvarbu. Svarbu, kad jie daro tai, ką nori dalyti. Ačiū jums, kad buvot kartu. Ačiū jūs dar kartą. Ačiū tau. Iki. Jūs klausotės žinių radijo.